mūsų pasitikėjimas viena kita. Nes jau nuo pat pirmos minutės sakiau, kad mes tikėsim, mes laimėsim, bet Vitai Gustienė sakiau, kad mes pažadu tau, kad laimėsim. Nu ir padėjo viena kitai, kalbėjom. Tas pasitikėjimas viena kita padėjo. Sunkus darbas. Sunkus darbas. Po antram kėlinį buvo vienu metu skirtumas 20 taškų, trečiam jis sumažėjo iki 7-8. Nebuvo to baisu, kad jos gali perlaužti rungtynių? Ne. Nebuvo baisu, vis tik, kai vieną kartą pasitikėjom, viena kita yra. Buvo ir tais ten barnių, bet viena kita nuraminom ir toliau siekėm tą pačią tikslą laimėti. Prieš sezoną niekas nelabai kalbėjo apie tas pergalės Eurolygoje, dabar dvi iš dviejų, tai apetitas kilo bevalgant? Kaip ir jo. Ar turit krepšinį klausimą? Lina, kaip pagydysi Robertu Javtoku tą lygą? Viskas išlėjo to po darbo. Dėlį, priekyje. Nenorėtų kažkart. Probanga. Ar dar krepšininkai yra klausimų? Lina, priekinė linija varžovų galinga, fiziškai stiprios. LNK turbūt tokių mažiau pasitaiko. Papasakau, kaip sekėsi stumtis LNK. Nu, tikėjausi, kad bus sunkiau iš tikrųjų. Bet nežinau, gal buvo tas nusteikimas toks, kad energija pas mane ėjo iš per kraštus ir dėl to man nebuvo jokių problemų susitvarkyti. Tai, bet šiaip yra skirtumas, kai LNK žaidė Eurolygą. Skirtumas yra didelis.